Iššūkių sudarinėjant buvo ir nemažai, ypatingai surinkant geriausius žaidėjus. Jau pasikartosiu prieš tai, jeigu surinkti į pagrindinį Europos čempionatą nebus problemų. Manau, kad turėsim praktiškai visus stipriausius žaidėjus. Tai į langą buvo iššūkių, visų pirma, ilgai besitęsintis čempionatai. Nuovargis, traumos, visų antra, asmeniniai reikalai, pasibaigė izoliacija, daugelis susiplanavė savo asmeninės šventės, tai vestuvės, tai krikštynas, taip kad buvo iššūkių. Na taip, visų pirma, tokia tendencija, tie žaidėjai, kurie anksčiau baigė čempionatą, tai kaip tik nori gauti formą, nori sportuoti ir ypatingai Eurolygo žaidėjai, tiek Marius Grigonis, sportuoja, palaiko formą, prisijungs ir bus, manau, kad rinktinės vedlys tiek lange, tiek ir čempionate. Tas pats Tadas Sedekerskis, jaunas, gavo mažiau žaidybinio laiko, tikisi, kad rinktiniai šiek tiek daugiau gaus jo, taip kad manau, kad bus gana stipri jauna rinktinė. Na, be abejo, vis tiek turim iššūkį lange laimėti dvi rungtynės. Bet vis tiek pagrindinis tikslas yra ateinantis čempionatas, taip kad šita stovykla, šitas langas puikiai pasinaudos patikrinti tiek mums, tiek krepšinių mėgėjams, pamatyti tuos žaidėjus, kuriuos rečiau matom Lietuvoje, tiek Brazdeikį, tiek Kulboką ir tiek treniruotėse, tiek žaisim dvi kontrolinės ir dvi draugiškas rungtynės, taip kad manau, kad visi turėsim šansą įsitikinti ir išsirinkti geriausius, kurie patektų į Lietuvos rinktinę. Na, didžiausi iššūkiai laukia formuojant žaidėjų ir aukšto ūgio grandis. Kaip jau prieš tai buvo minėję, NBA žaidėjai negali, nusprendėm, kad jie nežais dėl draudimo ir negalėtų žaisti dėl draudimo sąlygų. Eurolygos žaidėjai tokie kaip Rokas Jokubaitis dar turi sezoną ilgą, nori darytis savo sveikatos problemas, pasigydyti iškart po sezono. Sezonas ilgas, sunkus. Tas pats Lukas Lekavičius maloniai prisijungs prie čempionato, bet turi asmeninių švenčių, taip kad toliau leidami sąrašų žemiau ir Lietkabelio ir Ryto ilga serija taip pat nepadėjo šitam, nes praktiškai visi žaidėjai, kuriuos planavom šitų komandų, negali prisijungti dabar prie rinktinės, taip kad reikėjo kažkaip reaguoti situaciją, taip kad Sabeckis buvo čia Lietuvoje, gana gerą sezoną, aukštas atletiškas, turi savo pliusų, turi savo minusų, bet bandysim jį. Be abejo, dar vienas toks iššūkis buvo formuojant aukštaūgių liniją, tai ilgai išnekėjom su Artūru Gudaičiu, bet jis nusprendė savo vasarą skirti kūno stiprinimui ir vyks į Ameriką. Taip kad taip pat prie mūsų neprisijungs, taip kad, na, manau, kad vis tiek sulipdėm rinktinę, kuri pasitreniruos ir kad pasitreniruotų ir įvykdytų savo pagrindinį tikslą, laimėtų dvi rungtynės šitame lange.